Eglės sanatorija. Sveiki, esu kineziterapeutė Viktorija ir šiandien atliksime mankštą skirtą kraujotakos gerinimui namų sąlygomis. Naudosime kėdę. Prašom, atsisėskime ant kėdės krašto. Kojos sulenktos, nugara tiesi. Rankas uždėkime ant kojų. Pirmiausia, triname kojas pirmin ir atgal. Kartojame 5 kartus. 1, 2, 3, 4, 5. Atliksime kitą pratimą, kojas ištiesime. Pėdas tempsime pirmin ir atgal. Kartojame 5 kartus. 1, 2, 3, 4, 5. Suksime pėdas ratu į vieną pusę. 1, 2, 3, 4, 5. Sukame į kitą pusę. 1, 2, 3, 4, 5. Lankstysime pėdas pakaitomis. Vieną koją pirmin, kitą atgal. Taip pat kartojame 5 kartus. 1, 2, 3, 4, 5. Atsisėsime ant kėdės giliau, atremsime pečius į atlošą ir suksime ratus vieną koją pirmin. 1, 2, 3, 4, 5. Keičiame koją. 1, 2, 3, 4, 5. Koją ištiesiame, ratus suksime į šoną. 1, 2, 3, 4, 5. Keičiame koją. 1, 2, 3, 4, 5. Atsisėdame vėl tiesiai. Rankas nuleisime į šonus. Kelsime pečius į viršų. Įkvepiam pro nosį. Leidžiame pečius žemyn. Iškvepiam pro burną. Ir kartojame 5 kartus. Suksime pečius pirmin. Į priekį 5 ratus. 1, 2, 3, 4, 5. Sukame pečius atgal, taip pat 5 kartus. 1, 2, 3, 4, 5. Pasuksime galvą į vieną pusę. Leisime žemyn, tuomet pasižiūrim į kitą pusę ir grįžtame atgal. Kartojame 3 kartus. 1, 2, 3. Ištiesime rankas į šonus. Pasuksime galvą į vieną pusę, atvedame plaštaką į viršų, palaikome, skaičiuojam iki 3. 1, 2, 3. Nuleidžiame ranką, sukam galvą į kitą pusę, plaštaką atvedam, skaičiuojam iki 3. 1, 2, 3. Keičiame. 1, 2, 3. Dar kartą keičiame. 1, 2, 3. Šiandienos mankšta bus baigta. Visiems geros dienos. Eglės sanatorija.